Negali pavo pajungti. Sveiki visi, čia aš Neotis Gaming ir ne, negaliu pavo pajungti, nes reikės ir operės startuoti. Sveiki tai visi. Aš, nu ką tu blemba toršus trankai. Ir aš pasigūnu ten frame'ai, į vidurį reikėjo įdėti letterį ir apliukų stiklus, tai dar. O kam tu visai? Tai va, aš noriu kažką įdėti palainą iškoti. Ai, piškyroną paškolinsiu du. Bet nu ką, nu čia, mėliausiai su, nėra daug tos vietos. Neįklėjus, nepartysiu. Ne, tai gal rasiu. Ne, nedėk aironą, padėsiu. Aironą dar naudosim, o padė... Eik tu! Ai, žiūrėk, kietai iškenta tik tai, nu, daiktas, o ne... Ne rėmelis. Žiūrėk, aš padėsiu. Ką nenaudosim. Nu... Nu ir eik ardo! Ne, naudosim, bet šito nenaudosim. Na, jau to. Bet čia nėra išėjimo. Bet yra. Yra. Gerai, aš einu kleipą pranešti. Vat. Toks, žinai, namas gražus, bet toksai... Keistas labai toks. Baisus. Nebaisus, keistas. Aš kai visą laiką statau strobas ar dar kažką, tai man tie... O, kleis. Steką praganiau, tai koks skirtumas. Menkiek atgauti. A, tu per savo survival atgyvai tos įtemus? Aha. Taip. Ne, davai gal filmuosim iki... Nežinau, iki ko. Lenda mes jau čia dalį padarėm. Ketvirtą. Vat kad taip gero niekur nenuveikėm. Nei DMD radom, nei... Nu tai aišku, kad tu DMD nėra. Nei ko, nei biomų nėra. Aš varėsiu ieškoti biomų. Ką varėsiu ieškoti biomų? Keliu tik... Gerai, va, atnešu. Steka šitos nesąmonės tavo. O, kaip be meškerę pasigaminti? Nu, kaip ir meškerė, aš žinau. Pagamink gerai. Bet dabar bandok du stringus ir tris stikus. Nu, aš stiku turi, aišku. Im tik tai steka šitos. Einu. Paimsi ar ne? Nu, aš pagaminsiu, nu, aš turiu tas. Tai kam aš jau paimsi? Nežinau. Iš kur gavai? Turėk. Ai, apie klai tu kalbė. Ai. Ai, tada aš jau nereikėjo. Ateikim, tu kim. Pas mane šiandien jau kokią penktą... Imk meškerį. Pas man kokią penktą kartą farai, kurio namus važiuoja. O kodėl? Prie man... Nežinau, prie man namų čia kažkur avarija stoteliai. Dabar dar farai važiuoja. Turiu kamstumą. Ai, kažkuriam tiesi yra tinkelis, sakai. Nu, gal pagausiu kažkokią naują žiūrį. Nu, davai. Man tai nervina, kai meškerė ten, žinai, būna užsibūna. Nors galiu eiti lažybų, kad nieko nepagausiu. O ką lažinamas iš vieno mesytės? Geras. Kadangi visos mano, tai geras. Ne, aš turiu steką. Steką mėsos? Steką. Tai tipo, karvieną. Žambu. Ne, nu, nekim, aš nekaltas. O žuvis būna tik tenai, kur kalmarai, ar ne? Nežinau. Ne, šia didelis plotas, bet kad kalmarai plaukia, bet žuvis nekimba. Antis plaukė ir... Kodas tu gražiausias gėlės, kurios atsirado? Nežinau, mėlyn. Antis tulpės. Karočiai, bai. Ai, man sulėkis būtų panį. Bet tai neįmanoma pasodinti ant flower pot. Gal. Karočiai, antį pagavau. Antį? Nu, nu, vištą, prie savęs prisitraukiau. Ai. Home, seed home. Kodėl tu nori vandens apdėjto?
nežinau, parašykite tam Minecraft, net, ai, nori vandens apdėto, kad tau va, kad padarys, kad reikia gerti. Kodėl? Spėjus. Nežinau, manau, kad taip yra toks better survival mod pack'as. Ai, žinau, ten yra gerti reikia, ten viskas. Jo, jo, kaip tikram gyvenime, palapinės yra. Kai taš, ai, žiūrėjai platiną? Jo. Nu, blema, kai nekimba. Eik, tu ir meškerio gerai. Ne, aš dabar einu pasodinti. Ne. Aš anu ieškot vandenį. Kažkas turit buketą? Tu, taip, ne. Kas turit, mes dviesiam žodžiam, kas turit buketą? Tai klausimas apie tai. Turi buketą? Ne. Tada fuck. Turi ironą 3. Ne. Tada fuck. Tik kad tu kardą pagaminai, ironinį. O iš kur ironą radai? Chest. Ką? Tu man ironą įmė. Aha. Vėl. O tu kad ten... Eik tu savo šairon pikeks. Gavau achievementą pabaisų medžiotojas. Oho, aš jau ten, aš jau įvykdėjau, žinai, kiek 1, 2, 3, 4. Ai, ne, 1, 2, 3. O tu būtų pamoka, kaip atsirasta arba? Aš jau 10 achievementų šitam įvykdęs. Tai fain. Bet yra jokių daugiau? Ne. Ai, yra naujas. Koks? Tiesiog man jo dar nerodo. Ten, kur reikia rasti pabaigą tas achievementas, žinai, ne? Ir tada kažkoks deimantiniai batukai. Nežinau, kažkoks achievementas, kur deimantiniai batukai, bet ant jo neleidžia augžiai. Ai, žinai, kad dabar bus atskirai multiplayerių achievementai? Kaip suprasti? Nu, tik multiplayerį ten, nežinau. Bet nėra jokių batukų. Yra. Kur? Beveik pačioje pačioje. Kai pradedi ir iškart varyk ją pačią. Matai? Batukai. Nu, deimantiniai bat. Padaryti. Nėra. Nu, kručiu, aš tau galiu atsiųsti savo Skype vaizdą, tu pamatysi. Man toks yra, tau galiu. Kvailo žuvis, nekimba. Nekinčiau Minecraft'e žiūrėjo atsakinės, nekada nekimba. O, ironas. Nu. Simon, kaip pamiegoti? Ką, žudyt arklius? Ne. Vis jau ginti. Nieko neduoti. Duoda. Ko? Oda. Nu ne, nežudyk man gali. Kokį nors balą neturi, bet bandys prisiekinti. Kur jūs žuvit? Žuvis, ateik į čia, arba aš jums nužudysiu, karačia. Tu ateisi pamiegoti. Ne, kol nepagausiu nei vienos žuvies. Bet tu nepagavai nei vienos žuvies. Ir nepagausiu. Ei, aš tyrėsiu epizodus, nežinia, ką veikiu, tu? Aš napasiu. A, naudas. What the fuck? Minecraft bugas. Aš čia šantys gaudysiu, nes nieko kito nepagaudysiu. Mir. Kai daug. Įmanoma su meškere kriperį pritraukti. Gal... Gal tada neverta taip daryti. O blėba, taip aš ir padariau. Eik šalin. Eikit jų šalin nuo manęs.
Dabar tu ateisi pamėgoti. Jo. Nu, tai ką čia, tinginį, kvieti mane, kvieti, apat nemėgi. Vis tai, kai aš mėgau, man galva buginas. Man ir... Ką darysiu? Mėgmai. Karočia, eisiu šito mūsų prūdė. Šito nesamnį žvėjo. Abejoju, ar kips kažkas. O gal dar padaryti, kad nekimba žuvis, gal per snapshotus? Ne, aš buvau pagavęs. Kad sakė, 27 versijos dar nežvėjoji. Nežinau, gal tame lavau. Nežinau, gal tame lavau. Bet aš buvau pagavęs, kai tada bandžiau tą... Kai tada atsimenu, nauja žuvis atrado prieš pat tą... Kai dariau apie štaušot parodimą, aš tais buvau pažvėjavę. Bet pagavau tik tais paprastą sakūrę, pagavau tų daugiau. Nei salmono. O kiek pagavai? Vieną. Mes cinkėjau tų kalbų. Be. Pala, ką šiandien paturėjau? Prie technikos. Nusipinksi, aš biškai čia vandens pavoksiu. Kur? Ne, o. Na, tavo papas savi neina, ne? Bet su lava, tai galima kitų žudyti. Ar ne? O. Nu, kitų žmonės su lava galima žudyti pat savo cirvę. Ką padaro? Su lava, nu, arba pažaudyti vienas kito negalima, bet su lava galima, ar ne? Galima. Gerai. Samta. Einu į... Jau į ketvirtą skirtingą vietą einu pamėdžiu. Taip, aš dabar pasigaminsiu daug krūvų. Sus... Nepa... O kiek laiko jau krūvai? 10 minučių. Bet mes šitose epizoduose nieko nenuveikėme. Aš dabar taip pasigaminsiu tūs ir varysiu iš kokio įdėjomų. O tai kaip namo grįši? Tai kitas. O tai kas sako, kad aš liksiu namė? Nu ką, stovi. Liksiu namė ir nieko nedaryti. Bet netoliai namų būk, nu. Nu tokia štuka blokai tinka. Nu ne, būk čia netoliai namų, nuėti nusikės medžią švarų iškuoti. Vis tiek nori žmonėm parodyti naujus bijomus. Ne, man į tą pusę šeisiu kažkur kitur. Į tą kitą pusę neik, nes ten aš bėgau tą štuką blokų ir nieko neradau. O kurią tu pusėjai? Į ten, kur tu dabar bėgi. Aš piškim bėgsiu kitur. Toks geras tuneliukas yra. Wow, so good. O pažiūrėjai tavo tą screenshotą? Arkliai juodi. Nu tai taip, taip, taip. Su taščiukis. Jo, pasakau, kad tik reik dungeon yra. Tai reikia strikmaininti. Taip, padaryk tai. Tai aš ar dariau. Karčia, einu ieškot tėvimus, kad netoli. Aš prie beržų bijomą. Beržų bijomas, naujas berniukai įdomaus. Ten vien tik beržų ir vis. Biškia lėvai, kad dabar labai sunku tundrą rasti. Gravelo biomas. Tau ne. Tai jo, jo, jo. Tai nežinau, kad tas yra. Čia pelikė gravelo. Gravelo? Tuo. Gravelė. Nu, ką aš žinau, kaip tarp. Karočia, per klaidą pasigaminau 8 stone pikeksus. 8. Taip. Mažai. Tik pradėjau mainti, iš karto radau kaulą. Tik pradėjau eiti, iš karto nieką neradau. Vandas. Aš jau kažkur tarp kalbų vaikštau. Čia tu turlu reik pasvalus, kurą čia. Bet tik kitą kartą būgin. Labai... Labai praaukstė. Kažko labai neįdomi, mes žaidžiam pripačiant. Jolo, net nenušok.
ну давай, норм это и саванус. Хочешь, что, карпис плохо или? Скуиндай. Скуиндай. Не, он карпик, красавчик, мини-бангер. Или рандути каула. Каким гибуна, Иронус? Не жду. Аргель. Не жду, только гал 90 кто будет. А как 50 ar 60. Но 50 это тикрай будет. О, лава, лава. Ir aš turiu 3 sarano, paimsiu lavos. O ką galim gerai iš lavos pasidaryti? Kiek su ja 100 blokų? Nežinau, aš kažką geriau. Aš tik vieną radau. Šitam ne FTB, kad galėtum visokias mašinas. Ei, tai FTB pažiūrėk, žiūrėk. Kas toks? Fidabys. Фотобастон. Kuris yra valus ir jau baigėsi. Aironas! Mano brolis? Kuris augo 5 skeletonai. Tu radai mano brolį? Kad sakai Aironas. O Aironas. Ai, jo. Jo, radau tavo brolį, kažkai. Kas jį? Ir kurį išlydyti, nes man jo, man kažkai užkas. Aš mirsiu, mane puola visokie mobai, aš kardo nepasėmiu. O aš pasėmėjau tą Aironinį. O, žiūrėk, Aironas. Tu ką pasėmė Aironinį? Kodėl? O to brolio vardas Aironas? Nu žinai, Aironas. Jis išaugęs bus tas geležis, eiti Minecraft'į lys ir kažkas išmaina. Jo faido tavo brolio gyvenimo bus. Visi pavydės jam. Atsigamink iš jo kartą. O tam negaila, kad aš su tavo broliu mušiu. Nu tik tikrai čia paaiškinus. Nesupratau, tipo, pasiėmė Aironą ir mušė, ne? Bet tu daugiau, bet tu penkis, tu keturis mano brolius turi, ne? O, ne, 13. O, tai mano brolius neblogai. Aš tai vieną turiu. Ir tai per daug. Per daug tam vieną? Geriau būtų pusę. Pusę brolio būtų. Ai, yra toks anekdotas. Žinai, Petriuks. Žinai, jau pasakė mokytojai. Mokytojai du išsprendžia uždavinį. Atsakymas salėje yra 76,5 žiūrovų. Žiauna. Bet žinai, mokytojai sako teisingai. Su pusė žiūrovų. Tai kaip žinai, biškai labai nei tema, bet apie radijo anekdotas. Nu, sėdė du bachūrai, žiūri dviračių, važiuoja radijai ir sako, palauk, aš to į akmenį mes, nu nemės, o tai kodėl, nes ten gali būti ir tavo dviratės. Ne. Pratai? Radži, bagis. Įkritau į lavą, mirėjau. O, žiūrėk, radau, kur pilna pušų, bet čia pilna fernų, bet čia ne žiema. Mušrumas, jau. Ne, aš dabar fainai, kad jie mušrumės. Bet aš tai vėl nauja biomą nerendu. Mušrumas čia kaip naujas biomas. Ai, reikia pasirėti mušrum hausą, žinai. Šuo. Ai, jo, žinau. Aš neturiu kaulų, turi tu? Ne. Ir du šunis yra. Galėtum susivesti. Ha, nukrit iš aukštų buvo. Kaip man pasimt savo aitėmus? Ei, jau nelaikas baigti filmuoti video. Gali pažiūrėti. Tik jau laikas. Taigi, žiūrėkite kitą epizodą, ne jau gal paskutinę, gal ne. Bombastik, fantastik. Me on me boxes is a mystery.